Marko Den Show Project lapkričio 5 vakarą naktinį klubą Kombo pavertė tikra šokio meka. Kaip teigia patys organizatoriai, šis projektas išskirtinė galimybė visiems Lietuvos šokėjams parodyti savo meilę šokiams bei išmokti judesių įmantrybių iš profesionalių kolegų. Labai patenkinti, kad laimėjau. Laimingiausias. Jau laimingiausias yra pirma mūsų istorija, vadinasi, mes tokiam pirmoje etapėje. Kas mūsų gerai? Ar daug repetavo? Jodas darbas. Jodas darbas. Jodas darbas. O kaip vertinate priešininkų komandas? Jos, super. Vakaro metu šokio mylėtojų laukia ne tik geriausi disk šokėjai, R&B muzikos virtuozai, bet taip pat susirinkusiai galėjo išmokti ir šokių žingsnelių technikos.